Sveiki gyvi, su jumis šį ketvirtadienio rytą sveikinasi laikraščio apžvalga. Šiandien Liepos 14-ąją. Minimos Prancūzijos revoliucijos metinės. 1789 metais Paryžiuje sukilėliai užėmė Bastiliją, o po metų 1790 paryžiečiai šventė konstitucinės monarchijos priėmimą. Įdomu tai, kad 2002 metais į šalies prezidento Žako Širako gyvybę buvo pasikėsinta būtent per Bastilijos užėmimo dienos šventę. 1867 metais Alfredas Nobelis tame pačiame Paryžiuje pirmą kartą pademonstravo dinamitą. Tiesa, pastarajam šis pavadinimas buvo duotas tik po metų. Liepos 14-ąją gimtadienį švenčia teatralai. 93-ąjį garsų švedų teatro ir kino režisierius Ernstas Ingmaras Bergmanas, 43-ąjį Ramūnas Rudokas, o 40-mečio jubiliejų Dainius Kazlauskas. Na, dabar metas ryto spaudai. Dienraštis Lietuvos rytas ketvirtadienį skelbia. Nacionalinė žemės tarnyba pasaruoju metu sudrebinęs ne vienas skandalas, susijęs su manipuliacijomis klipais, pagaliau nušlavė ir daugelį metų generalinio direktoriaus postą tarsi granito uola stuksojusi Kazį Maksvytį. Plačiau fokusininkų vedlys neteko šiltos kėdės. Skiltyje rinkos pulsas, išrinkta patraukliausia vieta turistams Lietuvoje – Rokiškio dvaro sodyba. Tokie ES rinkimai, dar vadinami turizmo Oskarais, Lietuvoje vyksta jau ketvirtus metus. Straipsnis rokiškienams suteikta galimybė pasipuikuoti. Taip pat Rūta Šegulevaitė tikina, kad antroji vieta lyg pergalė. Vakarėje festivalyje Slavenski bazar iki svarbiausio prizo pritruko vos 9 balų. Antrąją vietą konkurse užėmusi dainininkė šį laimėjimą laiko svarbiausiu savo karjeroje. Daugiau Lietuvos ryte. Vilniaus diena pasakojo, kad apie galimybes įsidarbinti užsienyje nemokamai konsultuojantis darbo biržos Auras tarnybos konsultantai prie algos prisiduria tą pačią informaciją teikdami jau mokamuose seminaruose. Apie korupcijos apraiškas darbo biržoje straipsnėje parduoda nemokamą sūrį. Kita tema – sostinės vicemeras Romas Adomavičius prabilo apie Vilniaus istorijos muziejų. Muziejuje bus ypatinga relikvija iš užsienio, intriguoja vicemeras. Tiesa, istorikai teigia, kad tinkamo eksponatų beveik nelikia, o vilniečiai net iki virtualaus miesto istorijos muziejos tingi nueiti. Daugiau apie tai Vilniaus dienoje. Respublikos dienos tema – prokurorams teks aiškintis, ar Lietuvos ligoniams perpilamas neatskiestas kraujas. Mat nacionalinis kraujo centras buvo pričiuptas tiekęs Respublikiniai Vilniaus universitetiniai ligoniniai, kraują su perpus mažesniu hemoglobino kiekiu nei priklauso. Daugiau straipsnės skiedžiamas net kraujas. Skiltyje pinigai, ginčias tarp autorių ir jų gynėjų virsta karu. Birželio pradžioje autorių būrys kreipėsi į prokuratūrą, prašydami ištirti Latgą veiklą, jį tariamo pinigų plovimu, sukilusių autorių planuose ir pakeisti dabartinę agentūros veiklą. Plačiau Respublikoje. Tiek naujienų šį ketvirtadienio rytą laikraščiuose. Šiandien vardadienį švenčia Eigilė, Libertinas ir Vydas. Tad neužmirškite pasveikinti ir iki rytojaus.